Šiandien žiniuose Lietuva perka Ukrainai dvi NASAM sistemas, ta proga prezidentas Nausėda netikėtai išvyko trumpo vizito į Kyjivą. Ministras Anušauskas atskleidė daugiau detalių apie šį pirkinį, kokių. Baltijos šalių parlamentų pirmininkai ragina Europos Sąjungą Wagner pripažinti teroristinę grupuotę. O Danijoje sulaikytas nuo teisėsaugos pasislėpęs kaunietis pedofilas. Pašaipų objektų jau spėjęs tapti Kauno obeliskas sulaukė buvusio komisaro Grigaravičiaus ir kunigo Toliato palaikymo. Ir gera žinia keliautojams. Nuo rudens pigių skrydžių bendrovė iš Kauno skraidins į Bergamą. Lietuva perka Ukrainai dvi oro gynybos sistemas NASAMS, o mūsų šalies vadovas šįryt tiesiai iš Hagos, kur septynių valstybių vadovų susitikime vakar aptarė tolesnę paramą Ukrainai, išvyko iš anksto neskelbto vizito į Kyjivą, kur susitiko su Ukrainos prezidentu Volodymyru Zelenskiu ir pranešė jam šią žinią. Ukrainos prezidentas ne kartą kėlė klausimą dėl galimo NASAMS sistemų perdavimo Ukrainai. Ir šiandien buvo pasirašyta sutartis tarp Lietuvos ir Norvegijos ir kompanijos Kongsberg, kad nupirksime Ukrainai dvi NASAMS paleidimo atnaujintas sistemas. Ir jos bus patiektos Ukrainai pačiu artimiausiu metu. Tai yra labai geras ženklas, kad net ir tokiomis aplinkybėmis, kai jau, taip sakant, aruodai tušti, mes vis dar randame galimybių, pasistengę, randame galimybių būtent padėti mūsų draugams, padėti ne žodžiais, o padėti darbais. Pasak Gitano Nausėdos, NASAMS oro gynybos sistemų paleidiklių įsigijimas ir perdavimas Ukrainai yra testinis procesas. Aš prisimenu savo vizitą Norvegijoje, susitikimą su premjeru. Norvegija, kaip žinote, yra patvirtinusi ilgalaikius Ukrainos paramos planus. Po to lankiausi kompanijoje Kongsberg, su kuria kalbėjome apie tai, kaip dabartinėmis aplinkybėmis galima būtų paspartinti NASAM sistemų perdavimą Ukrainai. Ir todėl labai džiugu konstatuoti, kad štai po šitų diskusijų ir po gero ministerijų įdirbio mes galime šiandien nusiųsti gerą žinę mūsų draugams. Lietuvos perduoti Ukrainai vidutinio nuotolio oro gynybos sistemų NASAMS pernai prašė Ukrainos prezidentas Zelenskis. Valstybės gynimo taryba pernai metų pabaigoje nusprendė perduoti Ukrainai artilerijos amunicijos, bet ne vokiškų haubicų ar NASAMS, kurių prašė Kyjivas, argumentuodamas savo pačios gynybiniais poreikiais. Komentuodamas sprendimą neperduoti Ukrainai NASAMS, prezidento vyriausiasis patarėjas Kęstutis Budrys tuomet teigė, kad taip elgtis nutarta, nes derantis su sąjungininkais dar nėra aišku, kaip šie ypatingos svarbos pajėgumai būtų atstatyti. Kyjive Lietuvos vadovas dalyvauja Ukrainos konstitucijos priėmimo 27-ųjų metinių renginiuose, su Ukrainos prezidentu aptarė Liepą Vilniuje vyksiančio NATO viršūnių susitikimo darbotvarkę, taip pat Ukrainos derybų dėl narystės Europos Sąjungoje, tolesnės pagalbos Ukrainai klausimus. Iš Kyjivo Nausėda vyks tiesiai į Briuselį, kur jau rytoj prasideda Europos vadovų tarybos posėdis. Ukrainai perkamų oro gynybos NASAMS paleidimo sistemų vertė siekia beveik 10 milijonų eurų. Savo Facebook'o paskyroje pranešė krašto apsaugos ministras. Du vidutinio nuotolio oro gynybos sistemos NASAMS raketų paleidimo įrenginiai bus visiškai paruošti tam, kad Ukrainos kariuomenė galėtų juos integruoti į jau turimus ugnies valdymo vienetus, tai papildant ir išplečiant šiuo metu Ukrainoje naudojimu Norvegijos ir JAV padovanotų NASAMS sistemų operacinį pajėgumą, rašo Arvydas Anušauskas. Vėliau ministras žurnalistams pabrėžė, kad perduodamos ne pilnos sistemos, o tik raketų paleidėjai, kuriuos galima bus integruoti į jau veikiančias sistemas, nes visa sistema savyje turi radarus, ugnies valdymo centrą, daug kitų dalykų. Paklausęs, kodėl perduodami tik paleidėjai, ministras atsakė: todėl, kad tiek pinigų. NASAMS paleidimo sistemas Ukrainos kariuomeniai planuojama perduoti per 3 mėnesius. Norvegijos gynybos ministerija papildomai prisidės dovanodama NASAMS raketų paleidimo sistemų palaikymo įrangą. Vidutinio nuotolio oro gynybos sistemos NASAMS yra naudojamos ir Lietuvos kariuomenėje. Gynybos resursų agentūra sutartį su karinės įrangos gamintoju Kongsberg pasirašė vakar. Anot ministro Anušausko, Ukrainai taip pat bus perduota 10 šarvuotų transporterių M113, tad bendras Lietuvos perduota šių šarvuotųjų transporterių skaičius pasieks 72. Be kita ko, 2023 metams Lietuva užsakė pagaminti Ukrainai 12,5 milijonų šovinių, iš kurių 2,5 milijonų bus perduoti artimiausiu metu.
Netrukus bus perduota ir 1000 vienetų prieš tankinės amunicijos granatsvaidžiams. Anušausko teigimu bendra Lietuvos suteikta karinė parama Ukrainai jau peržengė 500 milijardų eurų ribą. Reaguodami į Vagnerio veiksmus ir įvykius Rusijoje, Baltijos šalių parlamentų pirmininkai pasirašė bendrą deklaraciją, ragindami Europos Sąjungą pripažinti šią organizaciją teroristinę bei griežtinti sankcijas ją priėmusiai Baltarusijai. Deklaracijoje nurodoma, kad Prigožino samdinių grupė žygis į Maskvą yra Rusijos vidaus reikalas, tačiau jis dar kartą parodo, kokia nenuspėjama yra Rusija. Dokumente pabrėžima, kad visų trijų Baltijos šalių parlamentai jau yra pripažinę samdinių grupę Wagner teroristinę organizaciją dėl jos narių įvykdytų žiaurių nusikaltimų Ukrainos teritorijoje ir prieš šios šalies gyventojus. Dar kartą raginame Europos Sąjungą įtraukti samdinių grupę Wagner į su teroro aktais susijusių vykdančių asmenų grupių ir organizacijų sąrašą, taip pat ir dėl smurto ir nestabilumo, kurį ši grupė skleidžia Afrikos žemynė ir kitur, rašoma dokumente. Dokumente nurodoma, kad samdinių grupės Wagner atsiradimas Baltarusijoje gali dar labiau apsunkinti saugumo padėtį prie rytinių NATO ir Europos Sąjungos sienų. Danijoje sulaikytas nepilnamečių tvirkinimų kaltinamas Algimantas Ulvidas. Pasak Kauno policijos, pedofilas sulaikytas Fino saloje. Generalinė prokuratūra Europos arešto orderį policijos ieškumam paauglių tvirkinimų kaltinamam Ulvidui išdavė birželio pradžioje. Kiek anksčiau gegužė buvo paskelbta jo paieška, vyrui pažeidus namų arešto sąlygas ir pabėgus į užsienį. Kauno apylinkės teisme yra nagrinėjimos nuo teisingumo pasislėpusio Ulvido bylos dėl galimo nepilnamečių tvirkinimo. Baudžiamojoje byloje, į kurią nuspręsta jį atvesdinti, vyras kaltinamas įvykdęs net 33 nusikalstamas veikas, susijusias su vaikų tvirkinimu. Šioje byloje yra net 25 nukentėjusiai ir 193 liudytojai. Kitoje panašioje byloje balandžio pradžioje teismas vyrą visiškai išteisino, paskelbęs, kad nukentėjusios mergaitės melavo apie savo amžių, todėl kaltinamasis neva negalėjo žinoti, kad jos jaunesnės nei 16. Šioje byloje buvo 4 epizodai dėl 5 nei 16 neturėjusių mergaičių tvirkinimo. Prokuroras mano, kad Ulvidas šioje byloje buvo išteisintas nepagristai, todėl su apeliaciniu skundu kreipėsi į Kauno apygardos teismą. Kova Kauno apylinkės teismui buvo perduota dar viena byla dėl galimo nepilnamečių tvirkinimo. Tačiau balandį ir gegužę suplanuoti teisėmėjai posėdžiai neįvyko, kadangi kaltinamasis netvyko. Šioje byloje dėl dviejų nusikalstamų veikų nukentėjusiais yra pripažinta 11 vaikų. Kaunietis jau anksčiau buvo nuteistas už mergaičių tvirkinimą. Jis buvo teisiamas už tai, kad nuogas šokdavo paauglėms. Vyras tvirtino, kad mergaitės jį susirasdavo pačios. Kauno savivaldybėje surengtas nemažai kritikos ir net pašaipų sulaukusios idėjos Laisvės alėjoje statyti 250 000 eurų miesto gyventojams kainuosianti beveik 8 metrų aukščio obeliską Lietuvos policijai projektinių pasiūlymų pristatymas. Jį sugužėjo būrys policijos veteranų. Savo nuomonę šio klausimu iš Alytaus atsiskubino išsakyti ir buvęs policijos generalinis komisaras, vėliau pasukęs į politiką Vytautas Grigaravičius. Kadangi Kaunas yra Lietuvos širdis, nuo seno, žiūrint Lietuvos visą istoriją, aplinkui Kauną vėjo visi įvykiai. Čia gimė pirmoji policija, čia žuvo nemažai pareigūnų ir todėl ir pasirinktas Kaunas. Galų galia tai yra Lietuvos centras. Taip kad aš labai prašyčiau kauniečių pritarti šitą idėją, nes mano manimu, kad turėtų tokį paminklą Kaune yra didelė garbė. Jis statomas ne Matijošaičiui, ne Grigaravičiui, ne Navickui ar dar kažkam. Tai tiesiog policininko profesijai, jos įamžinimas. Kaunas iš tiesų daugybę metų liūdnai garsėjo kaip mūsų šalies kriminalinio pasaulio sostinė. Ir tikrai doriems pareigūnams čia teko kovoti su banditais realiai rizikuojant gyvybėmis buvo ir žuvusių. Tačiau kas jau kas, bet buvęs komisaras Grigaravičius tikrai žino, kad tas liūnas dėja buvo įsiurbęs ir pačią policiją. Daugybę metų kriminalistai sostinėje nelinksmai jokaudavo. Jei nori, kad operacija žlugtų, pasakyk apie tai Kaunui. Todėl nusikalstamų grupuočių sulaikymai laikinojoje sostinėje vykdavo apie tai, net neinformuojant Kauno kolegų. Ir jei tik pavykdavo nuo kauniečių nuslėpti ir atakuoti staigiai, tik tuomet jie būdavo sėkmingi. Palaikymą iniciatyvai reiškia ir kunigas Algirdas Toliatas. Tai yra simbolis. Čia taip yra kalėdų švenčiame, tikintis, netikintis, bet tai yra simbolis gerumo, globos.
Matome, aš pats matau, kiek policija iš tiesų investuoja į bendradarbiavimą su bendruomenė, kiek jinai yra tapusi atėmė. Ir man rodos, tas bendruomenės priėmimus ir dėkingumo ženklas, tai irgi yra labai labai svarbu. Ir mums tai yra ženklas kultūros, kad tai mums yra svarbu, kad mes palaikome policiją, kad mes patys esame dalis. Neina kalba apie tai, kad sėdime policinę visuomenę čia. Mes kūrėme kartu. Ir dėl to, man atrodo, šitas ženklas yra labai prasmingas ir gražus. Žinomo kunigo įžvalgos teoriškai gal ir teisingos, tačiau realybė nebūtinai tokia. Kaip yra iš tiesų, geriau turbūt žino pačios Kauno bendruomenės, o joms nekartą teko akis į akį susidurti su pareigūnais, kurie vos užvilpus miesto valdžiai skuba ginti valdžios nuo pačių žmonių ir bendruomenių. Pristatyme dalyvavęs būsimo obelisko autorius sakė, kad paminklo variantus buvo pradėta siūlyti dar prieš 2 metus. Galiausiai nuspręsta eiti patikrintų kelių daryti ne kokį angelą sargą ar skulptūrą, o tiesiog obeliską su kryžiumi iš granito ir nerudijančio plieno. Iš tikrųjų, darbas vyksta beveik 2 metai. Kad pasakyti, reiškia, kad pradžioje mes, kada pradėjome daryti, reiškia, policijos atstovai pasikvietė mane, kad iš tikrųjų jiems pasiūlytų šitą idėją. Tai buvo daug padaryta variantų, variacijų, iš tikrųjų, kol mes ir visą, reiškia, bendruomenę atsirinko. Tai nuo figūrinių angelo skulptūros iki šito, reiškia, konceptualus abstrahuoto. Iš pradžių paminklą policijai svarstyta statyti Alytuje, bet vėliau pasirinktas Kaunas. Kodėl Kaunas buvo pasirinktas? Todėl, kad Kauno mieste buvo pirma įsteigta milicijos nuovada ir to pačiu jubilėjiniai metai, su 100 metų, kai buvo Kaune įsteigta pirma milicija, paskui policija. Jisai bus statomas tik po atveju, bus gautas statybos leidimas, tai, žodžiu, esame, galima sakyti, dar tik pusiaukelėje. Nors tas obeliskas ant kauniečių galvų nukrito kaip iš giedro dangaus, jo iniciatoriai tikina, kad procesas vyko ilgai, tad visuomenė turėjo apie jį žinoti. Šitas projektas vyko nuo 16 metų, tai yra 7 metai ir buvo tarybos posėdžios įdėtinti klausimai ir matyti, tuose posėdžiuose dalyvavo ne vienas žurnalistas, ne vienas kaunietis ir be to deputatai kaip ir kauniečių atstovai. Projektas sulaukė įvairiapusės kritikos ir net pašaipų. Buvęs milicininkas Kauno meras, traukiamas per dantį, esą statosi paminklą pats sau. Savivaldybės paveldosaugininkai sako, kad paminklas statomas pagal Kauno akcentų programą, o idėjas čia siūlyti gali visi ir visokias. Kodėl policija, kodėl ne gaisrinė? Gali būti ir gaisrinė. Gali būti ir, na, rytoj pagalba, gali būti kažkokios kitos profesijos. Aš labai, pavyzdžiui, norėčiau paminklo šiaip civiliniam valstybės tarnautojam, kurie nepagarbiai, pavyzdžiui, vadinami klerkais, valdininkais ir taip toliau. Kažkaip jų profesija negerbama, bet čia humoras. Tuo metu žinomas Kauno advokatas Saulius Dambrauskas ir Kauno tarybos opozicijoje esantys konservatoriai ragina Visvaldą Matijošaitį ir vieningą Kauną užuot taškius mokesčių mokėtojų pinigus į kairę ir į dešinę abejotiniams, galimai neskaidriai atrenkamiems, todėl vis dažniau ne meną, o kičą primenantiems atributams tą 250 000 geriau skirti miesto pareigūnams jų darbo sąlygų gerinimui, uždarbio didinimui, veiklos modernizavimui ir efektyvinimui, naujos šiuolaikinės įrangos įsigijimui. Nuo rudens daugėja skrydžių iš Kauno, bus galima nesunkiai pasiekti Milaną. Airijos pigių skrydžių įmonė Ryanair ir nuo spalio 31 dienos 2 kartus per savaitę skraidins iš Kauno į netoli Milano esantį Bergamo oro uostą, informuoja Lietuvos oro uostai. Šiuo metu Ryanair ir skrydžiai į Bergamą vyksta iš Vilniaus oro uosto. Liepą, spalį šia kryptimi iš sostinės per savaitę numatomi 3-5 skrydžiai, nuo lapkričio tik 3.
Ketvirtadienio naktį vietomis, dieną daugelyje rajonų trumpas lietus, naktį kai kur rūkas, dieną vietomis perkūnija. Vėjas šiaurės vakarų, naktį 4-9, dieną 7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 11-16, dieną 22-27 laipsnių šilumos. Pasidairykime pas artimiausius kaimynus. Giedra Rygoje įdienojus termometrų stulpeliai rodys 26 laipsnius, mažai debesuota bus Taline, čia apie 25 šilumos. Varšuvoje rytoj nepastoviai debesuota, diena šils iki 25 laipsnių, Kyjive numatomas lietus ir apie 21 šilumos.